Sveiki visi, su jumis, o šiandien žaidžiame mes šiandien CLRR. Šitas CLRR yra kitoks, jis yra senesnis. Čia yra jo senesnė versija. Ir patys matyt, kad turim įvairias mašinas. Tai aš jums parodysiu, parduosime šią mašiną. Galime už ją gauti 22 tūkstančius. Nusipirkti kitą, lenktynėms. O dabar žiūriu, mūsų mašiną dar pigiau pardavinėje. Ir aišku, čia kaip matote, yra primodinta visokiausių mašinų, kurias galima visas beveik nusipirkti. Su jom lenktyniauti ir, aišku, laimėti įvairias lenktynės. Tai dabar tikrai šitų mašinų nepirksim, labai jau prastas pasirinkimas, kadangi čia vakaras lekiam kitą dieną. Aišku, kadangi daug modų, labai dažnai krešinu žaidimą, bet tikrai yra įdomu pažaisti su mašinom, kurių nėra, ta prasme, visur. Va, pavyzdžiui, žiūrėkit, BMW 35i, tai jis bus su dviem turbinom turbūt. Taip, tą ir matom, 300 arklių. Taip, turime Ford Focus ST, su jo bandžiau lenktyniauti, žinokit, nieko gero. Ford Escortas Colino McRae'aus, tai jis irgi turėtų būti galingas. Na, nieko ypatingo, bet paskaitom, ką apie variklį rašo gerą. 4 cilindrų, 2 litrai, bus su turbo. Turėtų neblogai eiti. Lotusas, Toyota Corolla, Fiatas, nu tai imam šitą, man atrodo, čia bus 6 cilindrų. Jo, 6 cilindrų su turbina, tai daug potencialo. Ir mūsų pirmo projekto mašina. Čia tikrai yra įdomu, nes daug kas pirmukus, tai jau tikrai žinot. Turime dar 2000 lištinius ir turime štai tokią mašiną. Žiūrim, kas po variklių slepiasi. Ir mes turime 6 cilindrų variklį be turbinos. Tikėjaus, kad dar bus paslėpta turbina. Taip, pareguliuojam kūro mišinį ir turime dar daugiau galios. Taigi visą laiką, jeigu norim mes jau pasidaryti žiauriai gerą mašiną, tai viską išardom ir nusipirkam turbiną. Bet manau, mes ir su šitą mašiną važiuojam pasivažinėti, pralėksim lenktynėse. Gal užsidirbsim patys pinigų neišdraskę mašinos turbinai. Tai manau, tikrai įdomus bus projektas, pasidaryti pirmuką, tokį juodą, gal šiek tiek sportinį, neonkį užsidėt. Ir laimėt daug lenktynių ir po to jau, aišku, galėsime savo leisti nusipirkti kitą mašiną kaip projektui. Nežinai, kur atsikartyti savo žaidimų? Tai dabar gali padaryti eneba.com. Eneba galite parduoti savo fizinius žaidimus ir už pirmą pardavimą jūs gausite papildomai 5 eurus. Jums nekainuoja nei įkelti skelbimą, tai yra saugu ir žinoma, tai duoda jums visokių bonusų. Taip kad kviesk draugus, naudok kodą BSM ir įsigyk kitus žaidimus pigiau. Taip. Kažkaip jau labai įdomi man važiuoja. Okei. Mechankę matom. Štai viduj. Variklis taip pavargęs, gal reikės atitystų moklius pasikeisti. Bet važiuoja, ką aš žinau. Nu, tipo, nėra, kad būtų wow labai. Reikia būtinai turbinas ateity įsidėti. Bet 3.5 jis turėtų, 3.5 tai turėtų visi būti su turbina, nežinau, kodėl čia jos nėra. Bet už priešą, žiūrėkit, ir skersą galima paimti. Okei, nesvarbu. Važiuojam palinktyniaut ir mes turim Toyota Sprinter Project Drifto. Nu, pasižiūrėsime, kas čia per mašina. Okei, nesitikėjau tokios mašinas. Svarbu negaut malkų, nes kitaip reikės atyti ir dėti turbinas. Nu, iš garso jau gerą nesitikiu. Jo tikrai geriau važiuoja. Kur tau? Nulėkia, kaip turi būt. Va, 100 km važiuojam. 106. Šiaip neblogai, žiūrėkit, yra tėlikas šitoj mašinai ir visas kitas detalės. Manau, mes šiai išardę tikrai nemažai gausim pinigų ir susidėsime savo žaislus, o ateity jau, kai jinai bus galinga, galėsime iš jos daugiau išspausti. Tai manau, taip ir padarom, tiesiog grįžtam atgal ir kraunamės savo sportinės detalės. Tai, aišku, visą laiką reikia atsikartyti lempų ir visų kitų nereikalingų žaislų. Tai išsardome vidų. Čia daugiau nieko nesiardo, kaip matau. Lempos, šonai, akumas gale. Okei, kaip priklauso tokiam žaidimui, valio, šaunu. Taip. Bet čia automato? Ai, ne, 3 pedalai, okei. 14 tūkstančių gaunam hebra, mes čia galim beleką susirinkti. Taip, tai mes tiesiog nieko nelaukė, nusiemam dėžę ir susirinkam tiesiog variklį greitai. Nes, nu, žiūrėkit, dar už variklį štuką gaunam, tai mes čia galim beleką šios padaryti. Šitą modelį galima dėti belio kokius variklius, galima ir 2 JZ susidėti, bet mums tiek pinigų neužteks, žinokit, sakau, iš patirties, nes jau kartą dėjau ir nesigavo. Taip, dedam kitą bloką,
dedam geresnį veleną, tuoj susirasime jį. Jo, dedam geresnį veleną, connecting rods, kur jisai. Taip, dedam geresnius connecting rods, stumoklius naujus, kad kompresija būtų geresnė. Ir cilindro galva. Gali būti, kad mums tiesiog nesulis tos detalės, nes paėmiau blogą bloką. Tai gal iš karto dar ir bloką nupirksiu kitą. Tuoj, palaukit, čia mums reikia nupirkti taip. Geresnį šitą, iš karto ir bloką nupirku geresnį. Kažkur iš čia buvo. Tai va, jau lieka 8 gabalai. Kamšaftai. A, man atrodo, šitų nereikės. Gerai, tai pradėkim po biškį dėtis, taip, tai dedam geresnį bloką. Šitas detalės sudedam. Dėžė. Ačinais, tai jau visko negalim sudėti, bet dien, man atrodo, tikrai užteks pinigų susidėti variklį. Taip, tai žiūrim, ko mums reikia. Reikia šitų žaislų, kamšaftui. Taip, sudėsime geresnius, nes man atrodo, jie labai didelio skirtumo neturi kainos. Jo, ai, nu okei. 3 gabalai. Air delivery. Kolektoriai, E6 intake. Turbūt čia dar galima originalų nupirkti, jo, taip ir padarom. Nupirksim tą. Taip, air delivery. Ai, šiandien tas pats, atsiprašau. Full delivery, tai įdėsime irgi stokinį full railą. Jo, štuką kainuoja. Net nežinau, gal dedam stokinį. Kol kas, mums tikrai reikia pinigų. Gali būti, kad netgi ir neužteks turbinai pinigų. O gal ir užteks. Žiūrėsim. Transmisiją turime įdėtą. Išmetimas. Taip, įdėsime koliką vienai turbinai. Nes yra, matot. Ai, ne. Iš vis čia, man tos paprastai viskas susidės. Taip, charging system. Galim, kad ir iš vis niekas neinsidės. Ne, neinsidedam. Nu, okei, bent jau variklį busim persirinkę. Taip, susidedam trūkstamas detalės, kurių reikia. Alternator, drive belts. Dar aišku, kažko tai truks, pamatysit, vis laiką tai būna. Taip, žiūrim. Taip, ir ką mes turime iš galios? Ai, oil pan trūksta. Nu, va, sakiau, kai vis laiką būna kažko pritrūkstam. Taip. Tai kur tas oil pan randas tada? Negi šį praleidau. Accessories, okei. Exhaust system. Nupirkom viską, kas turbinai yra aktualu. Nebent čia dedasi kitoks headeris. Bet labai stipriai bejoju. Ir dabar neberandu, kur galima rasti. O žiūrėkit, jeigu nueisim į nitro sistemą. Okei, nitro opera tuning. Net mikščiot pradėjau. Ne, čia nieko nėra. Okei, tai man tada reikia susirasti, kur oil panas mėtosi. Nu va, pagaliau radau. Prie oil pans ir buvo. Biški žabalas buvau, nekreipkit dėmesio. Nu ir žiūrim. Oi, net priguliau palisėt, kol beieškojau. Camshaft bearing bridge. Okei. Vis detalių trūksta. Radom ir trūkstamą detalę. Nu ir gal dabar jau sužinosim. Taip, turime dar daugiau. Turim palei 500 arklių. Bet man nepatinka, kad turbino neinsidėjo. Tai pabandau aš dar čia nais. Ar dedasi turbo? Turėtų tikrai dėtis, žinokit. Pabandau nupirti kitą koliką. Brangesnį, va, už štuką 200. Kadangi viską mes esame šalia, tai mums reikia pinigų viskam. Apdailai, nu, žodžiu, visom detalėm. Tai tikėkime šių detalių visų, kurie susidėjome, kad mašina būtų nauja, užteks. Nu va, sukasi gal biškį geriau. O, jėtus. Ratus velia, kaip turi būt. Tik tai nesigirdi variklio, tai variklio garsus biškį padidinsim. Gal dabar girdėsis. Neblogai, žiūrėkit, tai trečiu nusuka ratus. Neblogai, tikrai neblogai važiuoja. Dar nepamiršiu, kad mes nitro turim, tai čia mūsų atsarginis panas. Bet gali būt, kad reikės ir padangų kitų. Taip, prieš tą patį Toyota Sprinter nevažiuosim. Va, paprastesnė mašina, prieš kurią galime pasibandyti. Nu ir po to, aišku, jau užsidėsime geresnės padangas, nes gali būt, kad čia dėl padangų irgi viskas. Jo, labai uvelė su tais ratais ir reikės insidėti kitus. Va, nitro spaudžiu.
Ai, mes nitro net neinsidėjom, tai ką čia bespausi. Gerai, šias lenktynės laimėjom, bet išsiaiškinsim, kokie čia ratai ir užsidėsime geresnės padangas, nes nu, su šitom tai patys matot daugiau velnio negu važiuoja, nusimesim slėgį biškį. Tai taip ir padarom. Grįžtam. Šiaip lenktynės neblogai sekėsi, tik tai durnos buvau, kad neinsidėjau nitro. Taip, čia yra 18 ratai, tai užsidėsime drag race padangas. Užstrečinti, neblogai. Taip, padangos ir mačiau ten yra pačiam gale drag race padangos. Kurio čia? Va. Soft, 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 va, drag. Drag, drag. Mums reikia 19. Nu va, roti formą šitos du insidėsim, 17 ant 10. Ir dabar va padangas tas pačias drag race, kur mes matėm. Buvo, va. Goodyear 17. 17. Ai va, buvo ir šitie, tai gal šitie dar tiks, nemačiau visai. Dar nusipirkam šituos va 17. Žiūrim, kaip čia telpa. Taip, jeigu dedam stokinius ratus, šitie netelpa. Netelpa, netelpa, nu ok. Šituos ratus netelpa, draginės padangos. Tai dedam šitie. Šitie ne, šitie ne. O! Viso, turime draginės padangas. Ir dar turime 2,5 gabalo lyšno. Ok. Iš variklio galime biškį daugiau išspausti. Ai ne, gal ir negalim. Biškį jau per daug išspausti šitą žvėriuką. Nu ir va, važiuojam dabar atsimušti šaibas, kurias mes praradom. Nes mūsų tikrai, tikrai laukia didelis projektas. O, dabar žiūrėkit kaip iš vietos kabino gerai. Pabandom. Nu va, kur tau? Kitas reikalas. Su nitro tai vapšė čia pasaka. Tik ką, turime geras padangas lenktynėms. Aišku, gal baisiai atrodo, bet ateity jau užsidėsim po to 19 ratus. Ir turime galimybę dabar laimėti. Nes turime ir gerą startą prieš Renault Clio. Nu, man tik baisu, kad tos mašinos neturėtų gerų variklių, nes kai turi gerus variklius, yra sunkiau laimėti. Nu ką, važiuojam. Plešio kaip turi būti, žiūrėkit, dabar tai tikrai geriau negu buvo prieš tai. Guldo spidako kaip turi būti. 200. Kur tau čia? Pupa voga. Aišku, nitro biški išlindęs. Bet su šito setupu mašina važiuoja tikrai žymiai geriau. Galima ir reguliuojamos amortikus bus po to užsidėti. Nu čia mes žodžiu, šios padarysime beleką. Dabar važiuojam. Ir atsiimsim už visas lenktynės. Šiaip ir skersa eina išmest, va. Gerai, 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 gerai. Ne, ne, piknaužiaujam gerai važiuojančią mašiną. Šiaip labai norisi išvaizdą susidėti. Tai kartais biškiai erzina, kad jinai tokia nedarinkta. Bet pinigai yra pinigai, nieko nepadarysi. Taip, Citroen Rally. Man atrodo, mes prieš tai jau lenktyniavom. O jeigu ne, tai pabandysime dar kartą. Bet mūsų 3,5 be turbinos važiuoja neblogai. Jo, važiuoja tikrai žiauriai gerai, pabandom praspaust. Opa, ką čia speedas rodo, 220. Iki 220 iškačiojam. Ir be turbinos, tai čia belekas. Šiaip manau, galime netgi kitaip padaryti, galime susirinkti 2JZ variklį su turbina, bet mums tada reikia žiauriai, žiauriai, žiauriai daug pinigų. Kažkaip įdominai man čia pradėjo dėžė biškį gribaut. Wow, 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 wow. Gerai, biškį metai kairę pusę dabar. Nereikėtų bordiūro kabint. Jo, į kairę pusę šis nesuka. Wow, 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 wow. Kaip ir minėjau, kairę nesuka. Ir pradėjo mušt biškį. Bet ratas vietoj. Nu, tikėkime, dar vienas lenktynės paimsim. Vėl įvam kokią mašiną. Nes žiūrėkit, va į kairę, į dešinę. Šiek tiek gal susisuka. Nu, bandysim. Grįšim, sustvarkysim jau ką. Gerai, važiuoja, tas svarbiausia. Grįžtam sustvarkyti mašiną. Nes visiškai nesivaldo. Bet tai atrodo toks mažas įlenkimas, o karo čia sulaužia važiuoklė šakės. Na aišku, gal ir realybė tai būtų. Taip, grįžtam ir bandysime kažką išburti naują. Taip, grįžtam. Taip,
3 štukas sustvarkyti kėbulą, jūs nejuokaukit. Variklį išimam. Nu, 2 štukas galim savo leisti, dar 3 lieka. Viskas tvarkoj, tik tai man nepatinka, kad iš šito variklio tik tai tiek galime iš jo išspausti. Tai manau, po biškį reikia rinktis 2 GZ variklį. Ai, matot pas mus gal... Bet tai buvo kokį gerą, nupirkom patį brangiausią. Tai už variklį mes dar daug gautume. Pasižiūrim, kiek gaunam už variklį ir kiek reikia susirinkti supras variklį. Taip, už variklį gaunam 15 gabalų. Tai mums dar reikia daug susitaupyti, nu kokių nežinau. Dar 10K. Ir galime krauti savo 2 GZ. Tai važiuojam toliau palenktyniauti ir sugrįšim, kai pasidarysiu šiek tiek pinigų. Nu ką, grįžom. Tų pinigėlių gal šiek tiek yra daugiau, bet ne tiek daug, kiek tikėdavimus, kad gausiu. Tai galime išsipaduoti pirmas detalės. Tai va, prasideda mūsų visas variklis. Wow, tiek daug gausiu. 2,7 gabalus gavom už variklį. Eik tu sau, tai čia mes bombą susikrausim. Tai žiūrėkit, hebra, einam iš karto, perkamės 2 GZ variklį. Pala, gal yra geresnis blokas? Ne, nėra, okei. 2 GZ variklį perkamės. Čia gausis gal nemažai pinigų. Lengvintas velinas. Lengvinti connecting rodsai. Stumokliai. Brangesni. Oil pan. Nu, čia pataupysim šitai vietai. Cilindro galva. Čia jų visokių yra, tai išsirinksime. Va, poliruota. Ir čia kur galima dažyti. Taip, čia gal nieko nebepamiršom daugiau. Ai va, yra dar visokių šūdų. Opa. Taip. Kamšaftai. Čia jau... irgi visokių yra. Grydi. Exhaust. Bam. Ir delivery. Taip, custom polished. Ne, tai grydi. Turim pinigų kol kas. Tuoj pradėsim verkti, kai pamatysim, kad jau viskas brangu. Tai... okei, nu full linijas kainuoja daug, bet vis tiek reikia. Clutch lightweight. Čia bus keramik. Transmisija 5 bėgių. Svarbu, kad tik tai važiuotų. Čia pardavėm. Mhm. Twin turbo neužteks mums pinigų. Twin turbo neužteks. Neužteks. Stock arba GTA. Tikėkime, nors vieną užteks, nors vienai turbinai pinigų. Taip, diržai. Nu, čia dar diržų nenusipirksim, nes dabar ant accessories labai daug išsileisim. Čia perkasi daug visokio chlamo. Kaip starteris ir visi kiti dalykai. Patikėkit manim, čia, žinokit, pinigų išleisim, tai... daug. Stock distributor. Taip, bet dar kažką būsiu pamiršęs 100%, žinokit. Taip, pradedam krauti variklį. Neišsigaskit. Ai, variklis gražiai atsistoja. Okei. Taip. Žiūrime, ko čia mums dar reikia. Turime 8 gabalus. Taip, engine, accessories. Taip, tepalo filtrą, bet nusipirksime kitą. Žarnos, radiatorius. Viskas. Dar galime nueiti į Pro Tuning. Taip, turime air cleanerį, oro filtrą, tepalo filtrą. Okei, bandam šitą. Radiatorius geresnis. Yra blow off valve, bet mes negalime dėti tol, kol neturime turbinų. Taip, tai radiatorių dėsime kitą. Ai, neleidžiu dabar taip. Okei, tas. Radiatorių turime kitą. Tepalo filtrą kitą. Ir oil cooler. Bandom taip pasidaryti. Ne, neleidžiu. Okei, nu tai dedam tai, ką leidžia. Jeigu šitos nuimsim. Opa, ir žarnas leido pakeisti. Bet, pala, netaip gavosi biškį. Stock oil pan, hoses, nenusiema. Okei, o jeigu tai padarau? Taip ir taip, nu va. Viskas susidėjo gražiai. Parsiduodam čia, ką turim. Dar turim 7 gabalus. Taip, driving pulley missing drive belt. Nu va, dar trūksia biškį dalykų. Charging systems, ar galime turbiną inkišt? Ne. Tai reikia kitokio koliko. Nu, okei. Pastaupysim šitam reikalui. Taip, susidam drive belt, kurio trūksta. Sužiūrim, ar nieko čia nepamiršom. Čia viską turim. Tvarkoj.
iškarto dar headerį nusipirksiu, tą, kuris jau yra skirtas dviem turbinom. Va, čia vienai turbinai, tai tikrai turėtų pareiti. Charging systems. Ai, pirmą reikia turbūt insidėti, nu okei. Taip, žiūrim. Susidėjo visi. Diržai. Pabandom išmesti šitą koliką, įdėti šitą koliką ir žiūrim, ar mum tada jau leis kažką ingrūst nors vieną. Nieką nematau. Pro. Nu okei, okay, irgi ne. Engine kits, čia jau galima visą variklį nupirkti, kad tau paėmi, nupirki ir įdeda. Taip, čia nieko nėra, nu, sistema labai brangi. Sau nelabai turėsim tiek pinigų, ko susidėti. Ir pasižiūrime dar kažką. Čianais gal galime įkišti iš geresnių. Gali būti ir mūsų ir inti... O! Va. Va. 8 gabalai, turbo netiks turbina. Mums dar trūksta pinigų. 3000. Okei. Okay. Taip, žiūrime, ar galim važiuoti, gali būti, kad dėl turbinos. Jo. Trūksta turbinos, tai va, turime jau koliką, dar reikia 4000. Ant... kitos turbinos. Taip, turime apie 300 staklio galių, tai šiek tiek mažiau negu anksčiau, bet tikrai mes iš jos suspausime po to ateity dar daugiau. Taip, dedame geresnį kūrą, 12,5 mišinį padarom. Taip, va, žiūrėkit, iš karto apie 500. Tai čia dar turbiną įdėsim, mes būsim bomba. Žiūrėkit, kaip gražiai stovi variklis. Okei, okay. Turime 5000 lišnus. Galime parduoti štai šią detalę. Ir mums dar reikia 2000 ant turbinos. Nu dar atsimest reikia štuką kokią ant lenktynį. Tai žiūrėkit, tuoj turėsime 2 Jay-Z susikrovę. Tai čia bus bele kokia bomba, o ne mašina. Žiūrim, kaip jinai važiuos. Nespėjom net potencialą jos išnaudoti, nes bėgičių per trumpį. Nu pabandom, žiūrėk. Pabandom, taip, sustojam. Ne, okei, okay, iš penkto neišvažiuojam. Iš antro išvažiuojam. Jis negali važiuoti greičiau, nes jai apsukų neužtenka. Tai pabandom dar pareguliuoti apsukos biškį. Bet čia 600 arklių, tai čia belekas. Taip, žiūrim toliau. Prieinam prie variklio. O, jėtus, koks yra atlainas. Taip. Galime iki 12 beveik tūkstančių jį užpjauti. Tai čia yra belekas. Nu dabar turėtų mašyti biškį gyvesnė būtų. Varom į miestą. Paižadinti žvėriuką. Tik svarbu ant pirmo posūkio, ne, susidaužyti. Nu va, dabar jau rimčiau. Aišku, keturpinas nėra, čia toks ir tas rimtumas. Gal anakart važiavo šiek tiek geriau, bet... Nu, patikrinsim dabar va, lenktynių. Taip, prie šelbių gausim, pabandom Lotus Cortina. Tikiuosi, nebus kokia šustra mašina, ne, okei. Okay. Taip, mums dar reikia 2000. Ne, 3. Tai dar 3 kartus laimėt, nu ir pasižiūrim, kaip čia mums seksis. Vieną kartą iš galo žiūrim. Okei. Okay. Nu dabar antrą nuvelę, tai galbūt geriau važiuoja, žiūrėkit, trečią užpjaunam, ketvirtas. 200, realiai beveik tas pats, nors ir arklių daugiau atsirado, bet realiai gavosi tas pats, nors mūsų variklis yra 100 kartų rimtesnis. Tai manau, kai įsidės turbo, bus dar daugiau arklių. O jeigu čia dar twin turbo įdėtume, kaip priklausai 335, tai čia būtų belekas. Okei, okay, atsargiai sukamės. Dabar nėra to tokio kai slėgio, tai galėsim ir Blue Wolf Valve įdėti po to. Volve. Taip, atsarginės, sudaužėm mašinos, nes jau tiek tirpta mūsų. Kažkaip body kitas pas mus labai vėlai dedasi. Okei, BMW M3, E-tram 6 kregždė. Nu čia jau rimta mašina, tai čia reikės tikrai užpūstelt. Nes jeigu gausi malkų, bus žiauri negerai. Netur, nes prie šelbių taip... Ai, varikas įsupnai skamba. Nu gerai, gal ir nelabai silpnai. Pamiršau, kad mūsų nitro yra neįdėta. Nu tai gali būti, kad ir gausim. Šūdas, geriau M3 važiuoja. Taip, pralošim štuką dėl to, kad neįsidėjom nitro. Tai galvoju, ką čia protingiau padaryt. Nu blem, geriau M3 važiuoja, tikrai. Tik iš garso nusprendžiau, kad prasas bus variklis pas jį, bet... Labai smarkiai klydau. Gerai, mes neturime nitro sistemos. Kiek jinai kainuoja? Oi, ne čia nuėjau, atsiprašau. Enduo system. O jėtus.
O jėtus. Labai daug. Mums belieka štuka, bet mums labai daug padės šitas dalykas. Taip, Vesgate'o negalim parduoti, nes nuo jo ar taip ar taip reikės. Nu, bet dabar su nitro... Oi, dar nepareguliavau jo. Tai dėl to dar yra negerai. Taip, žiūrim, kur čia jisai pasislėpęs. Tai čia naisva. Padidinom iki štukos. Tai dabar turėtų pjautis kaip reikalas. Jeigu matysim, kad pralaimėm, iksiuką paspausim, laikykis. Gal mažai kanistrų nitro nusipirkau, nes čia jeigu keliom lenktynėm reikės, tai reikės varyti papildymą nusipirkt. Bet tam kartai bus gerai. Ant koilų važiuojam kietai. Ratai rimti. Ir mums lieka šelbis. Šelbis tai turi bele kokį motorą, žinokit. Tai čia reiks pjaut kaip reikalas. Klausykit jo garso. Sakau, čia bele kas. Nu, okei, mums ir nitro... Wow! Kas čia buvo? Okei, mane sumėtė bele kaip. Okei, grįžtam atgal. Fū. Ne, šiandien be šansų šiandien jį paimt. Tas šelbis nesveikos, bet tai kaip kalė jam kažkas. Bet taip iš lempos ir atsirado. Ir mūsų variklis labai pažaliavo. Okei, grįžtam namo. Nebeturim pinigų visiškai. Taip, žiūrim, ką mums šiandien rodo. Pasižiūrime, ką galime gauti už variklį. Šiaip ant durnios. Vam vieną gabalą. Mažai. Tikrai mažai, ką galime gauti už koliką. Pusantro gabalo. Kaip prasimanyti pinigų. Ir turėtų dabar būti viskas ok. Ir pagaliau. Turime dar mažiau galios, negu buvo anksčiau. Tuoj pasižiūrime, kas čia gaunasi. Jeigu mes atsukam turbą. Ok, variklis. Prie išsitaškimo ribos. Nu ir važiuojam naktį, išsibandysim mašiną. Biški jauduliukas, nes pagaliau važiuoja. Ar geriau važiuoja? Klausimas. Nes dabar visi stokiniai mazgai, matyt, nais galima buvo apsukų iškeltų dabar. Nu, pučia, pučia. Nu, va, užpučia. Geriau biški, bet ne ant tiek, kiek tikėjausi. Girdis, kaip pučia turbina. Penktas bėgis, pristabdom. Wow, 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 wow. Gerai, bandom užsimes kersą. Wow. Bijau ant šalygatvių šaukti, bet turbina gal šiek tiek geriau važiuoja. Nu, imam, imam, imam. Wow, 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 nepaimėm skerso. Wow. Gerai. Gerai, kadangi pamatėm, kad mūsų mašina neblogai važiuoja, grįžtam atgal. Ir dabar varom ją parduosim. Žinosim, kiek turim pinigų kitam sekančiam projektui. Grįžtam, einam į skupkę, nes pagaliau mūsų mašina kūris, tai gal dėl to duosim biškį daugiau pinigų. Ir šiaip turi daugiau galios. Taip, ganome tram 2 gabalus. Parduodam. Ir kas gero išeina mum? Golfas, Citroenas tas pats, Fiatas, Opel Ascona. Čia būtų rimtas reikalas. Nu, mūsų BMW jau užkiam 3 gabalus stumdo. Per še Spideris ir taip toliau. Okei, tai aš nežinau, gal pasimsim šią skoną, bus matyt. O dabar ačiū visiems, kad žiūrėjot, su jumis buvo Šednas ir lauksiu jūsų kitą kartą žiūrint šį vlogą. Iki!